Taigi pradėjome nagrinėti Luko 16:19 patarlę apie neteisųjį arba neteisingą prižiūrėtoją, kuris švaistė šeimininko pinigus. Ir kai tas dalykas išaiškėjo, šeimininkas praneša prievastį ir sako, prašau, paruošk man finansinę ataskaitą, aš pažiūrėsiu. Ir jeigu yra tiesa, ką apie aš girdžiu, ką apie tave kalba, atsisveikinam. Ir prievaizdas puikiai žinojo, kad yra kaltas. Žinojo, kad, kaip sakant, paskutinioji ateina. Ir jis sugalvojo, kaip išsisukti iš situacijos, nes jis sakė, eiti paprasto darbo nenoriu, išmaldos prašyti gėdą. Į ateitį sukaupęs nieko neturiu, štai ką aš padarysiu. Ir jis nutarė, kaip sakant, papirkti šeimininko skolininkus. Ta prasme, jis pasiūlė jiems nurašyti skolas, kažkokią tai didelę dalį. Ir tokiu būdu jie taps jau jo skolininkais, ta prasme, dėl jo pasiūlymo jie paėmė vieną sumą, o turės grąžinti mažiau ir tai jiems yra naudinga. O jam yra naudinga dėl to, kad pasiim tokie kaip ir santykiai atsiranda, dėl kurių jūs gali tikėtis pagalbos, nes jis jiems padarė gerą darbą. Ir mes matome, kad jis savo problemą sprendžia vėl taip pat naudodamasis ne savo, bet šeimininko pinigais, tiesiog dabar jis juos gudriai naudoja. Dabar jis tų pinigų kaip anksčiau nesikrauna tiesiai savo kišenį ir neišleidžia ten, kuris pats norėtų, bet tos pačius pinigus jis naudoja tam, kad užsitikrintų savo saugesnę ateitį. Ir vakarykštėje pamokoje mes jau kalbėjome apie tai, kas matosi iš šitos patarlės ir iš būtent šeimininko komentaro, kai jis sužino apie tokį prievaizdą elgesį, kad jis jį netgi pagiria. Ir mes aptarėme tai, kad iš to, kaip elgiasi šeimininkas, akivaizdu, kad šeimininkui pinigai nebuvo svarbiausias dalykas gyvenime. Ta prasme, jis nuo jų nepriklausė. Ir tai atskleidžia būtent jo reakciją. Tas turtingas žmogus, šeimininkas, buvo pakankamai, jeigu taip galima pasakyti, atsijungęs ar nepriklausomas nuo pinigų, kad jis į tai, jog jo paties pinigai buvo švaistomi ir tokiu gan rimtu masteliu buvo švaistomi, jis galėjo kažkaip iš šalies į tai pažiūrėti, nepriimti asmeniškai ir netgi pagirti prievaizdą, to sukčiaus prievaizdą sumanumą. Ir aš noriu, užbėgdamas už akių, pasakyti, kad ir tu ir aš mes galime pasiekti savo gyvenime tokią vietą, kad mes nesame priklausomi nuo pinigų. Mes nesame priklausomi nuo pinigų kiekio. Jie mūsų nevaldo. Ne jie yra mūsų šeimininkas. Mūsų šeimininkas yra Viešpats, yra Dievas. Todėl nuo mūsų santykių su Dievu, nuo mūsų pasitikėjimo Dievu priklauso mūsų užtikrintumas, saugumas, mūsų nuotaikos. Tai, kaip mes elgsimės, o ne nuo pinigų kiekio. Tai yra pinigai mūsų nebevaldo. Mums visiems reikia nueiti į šitą vietą. Dievo sumanime yra, kad tu naudotum pinigus ir tai, kas yra materialu, kaip įrankį. O ne, kad pinigai tave naudotų. Ne pinigai tau turėtų nurodinėti, ką tu gali savo gyvenime daryti, ko negali, ko gali norėti, ko negali norėti. Deja, daugelio tikinčių žmonių gyvenime yra kaip tik atvirkščiai. Jie gali tik tai, ką leidžia jų piniginę. Ir aš atsimenu, kai Viešpas man kalbėjo, kad aš jį ribuoju savo siaurų mažų mąstymų, tai aišku, tiko daugeliu mano gyvenimo sričių, be abejo, bet tai tiko finansams labai labai smarkiai. Ir tuo metu mes plėtėmės, mums reikėjo daugiau vietos Biblijos koledžiai, kadangi akivaizdu, kad mes tai darysim ir ateityje ilgą laiką ir, žodžiu, mes statėme studentų namelius, ten, kur atvykę žmonės galėtų apsigyventi, kol mokosi. Ir aš tada galvojau taip, aš žiūrėjau tą sumą pinigų, tas pajamas, kokias mes gauname, ir galvojau, ką iš to, ką aš turiu, vat ką su to, ką turiu, su tom įplaukom, ką aš galiu padaryti. Ir man tada Dievas prakalbo, tu riboji mane mano siaurų mąstymu, tu neleidi man veikti. Tu sukiši mane į tokį siaurą rėmą. Tu riboji mane tuo, į ką tu esi nusikreipęs dėmesį. Tu riboji mane tuo, kas yra tavo banko sąskaitoje, kokios yra tavo įplaukos. Negi aš tau negaliu duoti nepalyginamai daugiau, negu tu šiandien turi. Argi aš nesu tavo šaltinis. Ir ilgai nebekalbėsiu, nebeaiškinsiu, koks ten vyko mano bendravimas su Viešpačiu po šito apreiškimo, po to, kai jis man tai pasakė.
Bet vienas iš žingsnių, kas pasikeitė mano gyvenime, aš pradėjau tikėti, kad galiu turėti ir kad gausiu, kad turėsiu tos dalykus, kurie, kaip sakant, labai smarkiai pranoksta mano finansinės galimybės, aš atsisakiau netgi rūpintis pinigais. Kaip tai bus? Iš kur bus pinigai, iš kur bus tokios sumos, kurių mums reikia va tokiems planams? Ir aš dabar jokių būdų nesakau, kad tau reikia elgtis kvailai, kad, kaip sakant, priimti finansinius sprendimus, tiesiog kas šauna į galvą, kad padaryti įsipareigojimus arba pažadėti, visiems papasakoti ir paskui supranti, kad tu niekada tų dalykų neįvykdysi, aš ne apie tai kalbu. Bet tiesiog nuo tada aš liovėjusi ribojęs Dievą, sakydamas Dievę, aš turiu tik tai tiek, per metus yra va tokios įplaukos, va realios mūsų tarnavimo galimybės yra tokios. Va tiek Dievė ir aš tikiu, kad mes galime turėti. Taigi ir būtent dėl to, aš tiesiog išdėsčiau savo regėjimą, mes pasamdėm architektus, 1,5 metų jie planavo, projektavo, kaip atrodys tas mūsų studentų miestelis, kadangi mes galvojame apie ateitį, tai tikrai neturėjo būti 5 ar 10 namelių studentams. Ir žodžiu, 1,5 metų vyko vien tik projektavimo darbas, ir kol mes jį suderinom, kol aš pamačiau, kad čia tikrai telpa viskas, ką aš matau, ką noriu, studentų miestelio, kiek kainuotų visi šito studentų miestelio statybos. Aš tik tada pradėjau domėtis finansais. Ir be abejo, aš supratau, kad už visą tai reikės mokėti, kad mes turėsime turėti reikiamą kiekį pinigų ir po to dalinausi savo partneriais, dalimi savo vizijos. Bet aš noriu pasakyti, kad aš tada leidau savo projektuoti šitą studentų miestelį, neatsiremdamas į mūsų tuometinės įplaukas, finansinės galimybės. Todėl aš ir padariau tokį projektą, kokį mes jį dabar ir turime ir kokį dabar įgyvendiname. Jeigu aš būčiau atsirėmęs tik į tai, kas buvo realybėje, kas buvo praktiškai į tą, kaip sakant, žvirblių rankose, tai nieko panašaus nebūtų buvę. Aš nebūčiau galėjęs sau leisti ir pasvajoti, kad įmanoma pastatyti va tokį studentų miestą, nes tai smarkiai pranoko mūsų to meto finansinės galimybės. Taigi noriu pasakyti, tuo laiku aš praktiškai taip savo gyvenimą aukštesnėme lygyje pradėjau taikyti šitą principą, kad pinigai yra įrankis. Pinigai tarnauja man, Dievo planams, kuriuos Dievas nori per mane padaryti, bet ne aš tarnauju pinigams. Pinigai man nenurodinėja, kiek ir kokiu masteliu aš galiu tarnauti Dievui šitą žemę. Turiu gerą draugą, kuris irgi yra tokiam procese, jiems reikalingi nauji pastatai, kadangi bendruomenė auga ir plečiasi. Ir tuo metu, kai mes kalbėjomės, ir aš su juo dalinausi va tais pačiais dalykais, kuriuos dabar jums pasakoju. Jisai sakė, kad jie derisi dėl pastato ir jis labai nori, kad, žodžiu, tasai savininkas nuleistų sumą iki tos sumos, kokią jis gali mokėti ir kad dabar vyksta tas procesas. Tai aš jam pasakiau, žinai, čia iš tikrųjų yra tikėjimo klausimas, nes tu gali tikėti, kad tas žmogus tau nuleis tą sumą, kuri bus tau įkandama. Lygiai taip pat tu gali tikėti, kad tu gausi tiek, kiek reikia pinigų, kad tiesiog sumokėtum, kiek jis nori. Dievui tai jokio skirtumo. Dievui tai jokio skirtumo. Tikėjimui jokio skirtumo. Ir žinot, jis mane išgirdo, tai jis pakeitė savo nuostatą, jis pakeitė savo tikėjimo, kaip sakant, mastelį. Ir iš tikrųjų jie suderėjo dėl tos sumos ir jis sumokėjo daug daugiau, negu buvo nutaręs viduje mokėti, dėl to, kad tikėjimo gavo tos pinigus. Ir dabar, kai jie ten jau įsigijo tą pastatą, reikia jį tiesiog pertvarkyti iš naujo. Reikia plėstis, padaryti tai, ko jiems iš tikrųjų reikia, kad funkcionuotų taip, kaip nori. Jisai paskambino man ir pasakojo, sako, aš meldžiausi ir Dievas man pasakė, tik nedrįsk nusipiginti. Tai yra mano namai. Tai yra vieta mano žmonėms, tik nedrįsk nusipiginti. Ta prasme, Dievas jam pasakė, plačiau mąstyk, plačiau žiūrėk, daugiau norėk. Ir tai padarė įtaką tiek jam pačiam, tiek jo bendruomeniai. Taigi, jeigu grįšime vėl prie savo palyginimo iš Luko 16 skyriaus, mes matome, kad šeimininkas, kuris iškvietė prievaizdą pokalbiui, jam tie pinigai nėra didelis dalykas. Jis neina dėl jų iš proto. Žinote, tikrai esu patyręs, kaip iš manęs vagė pinigus. Taip, iš manęs vagė pinigus. Atsimenu, kai parašiau ir norėjau išspausdinti savo pačią pirmąją knygą, tai buvo kažkur 80-ieji metai, tiksliai neatsimenu datos. Ir tam, kad aš ją išspausdinčiau visiems darbams, žodžiu, su reikalingu tiražu,
Tam reikėjo 45 tūkstančių dolerių, man atrodo. Ir tai tikrai buvo fantastiniai pinigai. Aš jų tikrai neturėjau. Ir ką aš tada padariau? Aš kreipiausi į savo partnerius ir pasakiau, kad jeigu jie nusumokės į priekį už knygą, jie gaus ten papildomą nemokamą kopiją su mano parašu ir taip toliau. Ir taigi mes tada surinkom apie 20 tūkstančių pinigų knygos spaudai. O tie žmonės, su kuriais tariausi dėl knygos spaudos, pasakė, kad jie dabar yra tokioje situacijoje, kuriems irgi reikėtų pinigų, kad mes sumokėtume į priekį. Ir jeigu mes dabar sumokam tuos 20 tūkstančių, jie mums knygą atspausdina su didžiulė nuolaida. Taigi tai turėjo būti abiem pusėm gerai, tiek jiems, tiek mums. Taigi, aš jiems sumokėjau tuos pinigus, tuos 20 tūkstančių ir žmogelis dingo, tiesiog išgaravo. Ir jis apgavo ne mane vieną, mes tada trise turėjome spausdinti savo knygas aš, Nikki Cruzas ir Charles Stanley's ir visus mus apmulkino. Taigi jisai pasiėmė mūsų pinigus ir išvažiavo į užsienį. Ir taigi, kai man pranešė šitą žinę, aš tuot kokią 10 sekundžių buvau sustingęs, ta prasme, net nesupratau, ką aš čia dabar girdžiu, kaip taip gali būti, nes aš ne tik, kad praradau tos pinigus, ašgi dar skolingas ir partneriams. Bet tai tęsiasi, sakau, gal kokias 10 sekundžių ir staiga į galvą man atėjo patarlė. Jeigu tu sugavai vagį, kai jis iš tavęs vagė, tai jis tau turi atstatyti, gražinti 7 kartus daugiau. Patarlių 6.31. Taigi, kai man tik atėjo galva šitą rašto vietą, sakau, duokit man pieštuką ir popierių. Ir aš padauginau tą sumą, kuri buvo pavogta, tiesiai išviesiai, kaip sakant, nušvilpta iš manęs, žuliausių būdų iš 7 ir sakau, va, štai kiek man grįš. Šiais metais mes turėsim šitą sumą. Aš pagavau vagį, jis man turi gražinti 7 kartus daugiau. Ir galiu jums pasakyti, per kitus 12 mėnesių, tai yra per metus, mūsų pajamos praktiškai centas į centą padidėjo lygiai tokią sumą. Ta suma mums grįžo. Taigi, tai tapo tokiu finansiniu pertekliumi. Niekada iki to laiko mes neturėjom tiek finansų, tiek pajamų. Tai, ką velnės sumanė į blogą, kad apvogtų, sužlugdytų, iš tikrųjų pavirto gerą. Taigi, jau seniau įtariau, kad pinigai yra iš tikrųjų mano tarnas ir vergas. Taip, jis man yra būtinas, jis reikalingas. Be pinigų šitam pasaulyje aš praktiškai nieko negaliu padaryti. Bet argi tarnas man nurodinėja, kaip aš turiu gyventi? Argi tai daro vergas? Ne. Aš tai turiu sakyti. Aš tai turiu daryti. Ir aišku, tai ne vienintelis kartas, kai manimi kažkas pasinaudojo, kai pavogė iš manęs finansus. Ir po to karto aš supratau, kad ne pinigai yra mano saugumo garantija. Dievas, Dievas, kuris duoda išmintį gyti turtus, Dievo žodis, man garantuoja aprūpinimą ir klestėjimą, todėl aš pasakydavau tiem žmonėms, kurie pasinaudodavo manimi, kurie pavogdavo iš manęs ar iš tarnavimo, aš sakau, aš jiems tai atiduodu, aš tai dovanoju. Aš tai dovanoju ir aš žinau, kad man grįž 7 kartus. Ir taigi vakar jau kalbėjome, kad kodėl šeimininkas visgi rado už ką pagirti šitą sukčių prievaizdą. Todėl, kad jis vieną kartą gyvenime pradėjo naudoti pinigus tam, kad padarytų įtaką savo ateičiai. Tai yra, ne tik juos suvalgydavo, sunaudodavo, patenkindavo geismus, tiesiog čia ir dabar, negalvodamas apie tai, kas bus rytoj, bet pradėjo naudoti pinigus tam, kad rytoj būtų geriau. Ir šitame palyginime pasakyta, kad tasai prievaizdas, vogęs šeimininko pinigus, jis neturėjo nieko atsidėjęs rytojui. Sako, neturėjo nei kokios kaupimosios sąskaitos. Niekur jų nebuvo investavęs, jis visai neturėjo pinigų. Ir tai buvo kvaila. Ir taigi išgirdęs, kad bus atleistas, ir jis žinojo, kad jis turi būti atleistas, kadangi iš tikrųjų vogė tos pinigus, jis dabar pradėjo galvoti ir sugalvojo, kaip panaudoti tos pačius šeimininko pinigus, tam, kad pasidėti pagalvę rytojui, kai jis bus atleistas, kad turėtų teisę eiti pas vieną, antrą, trečią, penktą, dešimtą žmogų, kuriam padarė paslaugą ir taip pat prašyti paslaugos. Taigi, aš darau tokią išvadą. Aš tikrai nemanau, kad šeimininkas pagyrė prievaizdą, kaip išmaniai jis vogė iš jo pinigus. Štai kaip tu čia gerai vogiai maždaug, kaip tu čia gerai gyvenai, štai koks tu gudrus. Ne už tai jis gyrė prievaizdą, be abejo. Bet jis pagyrė jį dėl to, kad prievaizdas pagaliau suprato, jog pinigais tu gali pasirūpinti ateitimi. Pinigus gali naudoti taip, kad tavo ateitis pasikeistų, kad ji nebūtų tokia kaip šiandien. Pinigus gali naudoti taip, kad ateitis nebūtų bėda,
Va, ties to ir norėčiau apsistoti. Daugybė iš mūsų mes visgi mąstome labai, kaip sakant, trumpai. Mes esame pririšti tik prie to, ką mes matome, prie to, kiek galime turėti šitoj žemėj. Ta prasme, mes mąstome tik apie tai, kas vyksta tiesiog dabar mūsų gyvenime. Metai, du į priekį, va, tiesiog čia ir dabar. Apie tai, kas bus toliau, ilgesnės perspektyvas mes netgi negalvojame. Ir todėl, kad jie galvoja tik apie tai, kas yra dabar, žmonės stengiasi sugriebti viską, kas jos dabar, ta prasme, pamalonins. Todėl stengiasi tenkinti visų savo kūno įgeidžius. Ir mūsų vartotojiška visuomenė, kaip sakant, tai yra jos variklis. Jinai siūlo viską, kad mes įsigytume viską, kas mus patenkins čia ir dabar. Pradedant maistu, kuris mus galiausiai žudo ir varo į cukralgės ir kitus sveikatos susirgimus, baigiant absoliučiai visais kitais dalykais. Nori, matai, imk, turėk, tiesiog dabar nėra pinigų, pasimk kreditą, nevaržyk savęs. Pagrindinė, kaip sakant, mintis yra, taigi nereikia savęs varžyti. Tu esi vertas gero gyvenimo, dabar. Ir vietoj to, kad žmonės mokytųsi disciplinuoti save galvodami apie ateitį ir tokiu būdu įgytų viską, ko jiems reikia, galbūt ne tiesiog šiandien, galbūt šiek tiek vėliau, bet turėtų, ir nepermokėtų už tai didžiulių pinigų ir netaptų bankų įkaitais. Ne. Jie tiesiog prarija tos pasiūlymus. Tiesiog dabar. Imk kreditą. Pirk. Turėk. Džiaukis. Mėgaukis. Taigi, žmonės šitoj vartotojiškai visuomeniai yra skatinami gyventi vat, pagal akių geismą, kūno geismą ir pasaulio tuštybę. Tai yra trys tokios varomosios jėgos. Ir viskas, ką mes matome, ką girdime, kas mums yra siūloma, praktiškai yra tiems dalykams patenkinti. Iš pradžių yra sužadinami tavyje, o po to tau pasiūlymas, žodžiu, patenkinimas. Akių, kūno, geismo ir pasaulio tuštybės. Ir žmonės įgydami visus tuos dalykus, kad gerai atrodytų visuomeniai, kad netrodytų prasčiau negu kiti žmonės, kad atostogautų ir turėtų tos daiktus, kurios turi tai, kas yra normalu visuomeniai, įlenda didžiulės skolas. Nes kiti prabangūs automobiliai, kuriuos įsigyja žmonės kreditu, iš viso kreditą tu gali mokėti pradėti ten, sakysim, tik po metų. Ar turi išsimokėti ir 72 mėnesius, bet ar jūs žinot, kad kai kurie automobiliai netgi tiek negyvena tų 72 mėnesių. Ir jeigu, sakysim, atsitiko kažkas ir tas nuostabus puikus automobilis sugedo ir jam reikia remonto, o tu viskas, tu tau reikės kažko važiuoti, vadinasi, tu turi nuomoti arba pirkti kitą automobilį, nors dar neišmokėjai įmokų už tą savo prabangų automobilį, kuris sugedo. Ir jau tu turi du kreditus pasiėmęs. Dvigubas įmokas tenka mokėti. Ir visą tai, žinote, vyniojasi kaip sniego kamuolys, jisai kuo labiau rytasi, tuo jis auga ir didėja. Va taip didėja skolos. Ir žmonės aptinka save beviltiškoje situacijoje, kurios nebegali kontroliuoti. Ir jeigu tai vyksta gyvenime, tai čia, žinokit, yra tikrai neteisingas požiūris į pinigus. Visiškai neteisingas, absoliučiai. Kiekvienas iš mūsų turėtume išmokti teisingai. Mes turime žiūrėti savo gyvenimą iš ilgalaikės perspektyvos. Ne metai, ne du. Ir vien tai, ką aš dabar paskui, yra iš tikrųjų labai rimtas patarimas, jeigu jūs jį priimsite rimtai, jeigu pradėsite jį naudoti, jūsų gyvenime daug kas pasikeis, nes jūs pradėsite priiminėti visai kitokius sprendimus. Žiūrėkite į savo gyvenimą, sakysime, 20, 30, 50 metų. Kiek kam, kaip jūs manote, liko dar gyventi šitoje žemėje. Bet iš tokios perspektyvos reikia daryti tuos sprendimus, kuriuos tu priimi šiandien. Ir iš tikrųjų, jeigu tu nori būti žmogus turtingas, tai yra turėti perteklių daugiau negu reikia, tai yra viena tokia pagrindinė universali taisyklė. Reikia išleisti mažiau negu tu gauni. Ir reikia tai daryti labai ilgai, ilgą laiką. Ir tu neišvengiamai tapsi turtingu žmogum. Tu sukaupsi turtą tokiu būdu. Bet daugelis žmonių taip visko nori dabar, kad jie išleidžia viską, ką gauna, nieko nepasilieka, nieko neatideda, nieko netaupo, nėra jokių kaupiamųjų sąskaitų. Viskas, ką gavo, tą ir suvalgė, ta prasme. Nes nori dabar. Ir negalvoja, kas bus po 30 metų.
Ir jie neturi pinigų, jeigu, sakysime, atleista iš darbo, arba nedaug dieve kažkoks tai dalykas ir staiga reikia pinigų. Nėra pinigų. Ir tada žmonės tam, kad įgytų tai, ką nori, kadangi neturi pinigų, ima kreditus. Ir jeigu kažkas gyvenime atsitinka, o gyvenime atsitikti gali visko, viskas. Žmogus yra krizėj, yra dobėj. Ir taip gyvena labai didelė dalis žmonių ir tai yra kvaila, tai yra visiškai kvaila. Dievas ne į tokį gyvenimą mus veda. Iš tikrųjų, visus sprendimus turi priimti, žiūrėdamas į savo ateitį, į ilgalaikę perspektyvą. Ir valdyti pinigus, tvarkyti tos pinigus, kuriuos šiandien turi, tu turi būtent iš tos perspektyvos taško. Ir aš kalbu ne tik apie tą perspektyvą, kiek tu gyvensi šitoje žemėje, aš dar kalbu ir apie amžinąją perspektyvą, nes visi mes gyvensime amžinai. Ir jeigu kalbėtume apie tą amžinybę, kuri visų mūsų laukia, tai netgi nesvarbu, kiek aukso ir sidabro tu šitoje žemėje turėjai, nors gyvenant žemėje ir auksas ir sidabras yra gerai. Ir net jeigu tu turėjai ten auksinį namą, su deimantiniu stogu ar ten dar kažką tokio panašaus, visa tai, kas yra materialu, vieną dieną išnyks. Visa tai vieną dieną išnyks. Raštas sako, kad viskas sudegs vieną dieną. Vieną dieną pasaulis pasibaigs, visa tai, kas yra materialu. Taigi pinigai, kurie reikalingi tik šitoje žemėje, labai reikalingi, bet tik šitoje žemėje, jie irgi išnyks, jie nebebus vertingi, jie neturės jokios valdžios ir įtakos. Bet ar tu žinai, kad tu šiandien gali paimti tai, kas yra laikina, vat pinigus, ne? Ir padaryti įtaką tam, kas išliks per amžius, žmonių sielai. Tu gali paimti vat tai, kas yra laikina, tos pinigėlius, ir gali juos sėti. Sėti į tai, kad evangelija, kad evangelijos žodis vienokiu ar kitokiu būdu pasiektų žmonių sielas. Ir kai jis pasiekia žmogaus sielą, kai žmogus įsileidžia jį į širdį, žmogus išsigelbsti. Žmogus turi galimybę dėl to, kad tu pasėjai pinigus, dėl to, kad knyga, pamokslas, misionieriai ar kažkokiu kitokiu būdu Dievo žodis pasiektų žmogų ir įsigytų amžinai išgelbėjimą. Tokiu būdu tu darai įtaką tam, kas vyks amžinai, naudodamas tai, kas yra dabar, kas yra laikina. Ir vieną dieną, kai tu nueisi dangų, prie tavęs prieis daugybė žmonių ir tau dėkos. Ačiū tau. Ačiū tau dėl to, kad tu ten remiai misionierius. Dėl to, kad tu remiai knygas ar televizijos laidas. Mes išgirdome šitą žinią, mes išsigelbėme, mūsų gyvenime pasikeitė. Ir mes taip laukime tos valandos, kai dangų susitiksim su tavim, nes žemė galbūt mes neturėjome šansų susitikti ir dabar galėsime tau padėkoti. Ačiū tau. Ačiū tau. Dėl tavęs mes čia esame. Taigi, tu gali paimti tai, kas laikina, tai, kas išnyks, ir konvertuoti tai į amžinus dalykus. Apie tai ir kalbama Luko 16:9. Luko 16:9 taip pat ir aš jums sakau, darykitės bičiulių apgaulingos neteisiosios mamonos pagalba, kad galui atėjus, jie priimtų jūs amžinasias padangtės, amžinuosius namus. Taigi, Jėzus apie tai ir kalbėjo. Pasidaryti draugų neteisiosios mamonos pagalba, mamona tai reiškia pinigus. Tai sako, naudokite pinigus, kad galui atėjus jūs turėtumėte draugų, kurie jūs priims į amžinuosius namus. Ir ta žodis, kuris čia verčiamas kaip galui atėjus, iš tikrųjų originale graikiškam skamba, kad kai tu mirsi, tau mirus. Tai yra, kai tu išeisi iš to žemės, taip? Ir aš manau štai, kodėl Jėzus mums paliko šitą patarlę apie neteisingai, neteisųjų, tai yra prievaizdą. Jėzus norėjo pasakyti, kad mes išmoktume žiūrėti į savo gyvenimą iš ilgalaikės perspektyvos. Ne tiesiog dabar, tiesiog čia. Ir kad nenaudotume to fizinio turto ir pinigų tik tai poreikiams čia ir dabar patenkinti. Ir aišku, kad kiekvienas mes turime poreikių ir kol gyvensime žemėje, tol mes jų turėsime. Ir kiekvienam iš jūsų reikia tiek maisto, tiek apsirengti, tiek kažkur gyventi. Ir Dievo nešlovina tai, kad tu amžinai neturi namų, kad tu gyveni, kaip sakant, po tiltu. Pirmas Timotiejui 5:8 sako, kad tas, kuris nepasirūpina savo tikėjimo namiškiais, yra blogesnis už netikinti. Ta prasme, Dievas ir tavim nori pasirūpinti ir nori, kad tu būtum gabus pasirūpinti savo namiškiais,
savo artimaisiais. Todėl savame suprantama, kad dalis tų pinigų, kurie ateina į tavo gyvenimą, aišku, kad tu esi išleidęs savo poreikiams atsakyti. Valgis, apranga, vieta, kur gyventi, be abejo, pasirūpinti artimaisiais, be abejo. Bet tau būtinai reikia žiūrėti gyvenimą iš kitokios perspektyvos. Reikia žiūrėti daug toliau to, kas vyksta čia ir dabar. Taigi, šita patarlė kalba, kad tau reikia galvoti ir apie amžinybę. Ir naudoti pinigus taip, kad tu pinigų pagalba ten, va kitoj pusėje, dangų jau turėtum draugų eilės. Kad kai tu mirsi, kai pasibaigs tavo laikas šitoje žemėje, dangui prie tavęs išsirikiuotų žmonės, ateik į mano namus, ateik į mano namus, aš tave noriu priimti, aš noriu tavim pasirūpinti. Ir štai apie ką kalba šita patarlė. Sako, kai tu mirsi, kad jie priimtų tave į amžinasias buveinės, nes jie patys ten yra amžinybėje, taip su dievu. Taigi pats toks perspektyviausias tavo pinigų panaudojimas nėra savo maistui, savo automobiliui, savo būtų, nors tie dalykai reikalingi ir jais reikia pasirūpinti be abejo, bet pats rimčiausias tavo pinigų panaudojimas yra tai, kad tu pinigų pagalba gali padaryti įtaką amžinybėje, žmogaus amžinai lemčiai. Dėl to, kad tu teisingai paskirstai finansus, eilė žmonių pateks į amžinasias buveinės ir lauks tavęs ten, išskėstom rankom. Ir aš manau, tai yra nuostabu. Pas mus gėdodavo tokią gražią giesmę ir man labai patiko jos turinys. Žodžiu, vienas vaikinas mirė, nuėjo į dangų ir prie jo priejo žmonių, daugybė žmonių puola prie jo dėkoti nori. Jis klausė, už ką jūs man dėkojat? Argi jūs mane pažįstat? Sako. Ir jis sako, taip, mes tave pažįstam, tu mums padėjai tada ir tada ir tada. Ir jis klausė, kada čia aš jums padėjau, aš jūs pirmą kartą matau. Ir vienas sako, žinai, kai pas jūs į bažnyčią, į sekmadienį mokyklą, kai tu buvai vaikas, atvažiavo misionieriai ir pasakojo apie savo darbą. Tu ten paukojai dolerį maždaug. Ir iš tų paukojimų surinktų galėjo išvykti vat, į mūsų šalį, paskelbti evangeliją ir tada mes išgirdome Dievo žodį ir mūsų gyvenimai pasikeitė. Taigi, dėl tavęs mes esam čia, mes tau dėkingi. Ir aš žinau, kad tą dieną, kai aš nuėsiu dangų, kai pasibaigs mano laikas šitoje žemėje, prie manęs prieis tūkstančiai, galbūt net milijonai žmonių ir dėkos man už tai, kad tų žodžių, tos tiesos Dievo, kurią aš kalbėjau dėka, jie yra čia, jie yra dangui. Ir žinai, ką aš tau pasakysiu, kiekvienas žmogus, kuris pasitikėjo manim ir aukojo, kad aš galėčiau daryti tą evangelijos klaidą, kurią darau, jis gaus tokį pat atlyginimą. Prie tų žmonių irgi stovės eilės, eis žmonės ir dėkos. Žmonės dėkos. Kadangi tai yra bendras darbas. Tai yra bendras darbas. Ir kai dangui prie tavo durų, kaip sakant, išsirikiuosi eilė ir norės tau padėkoti, tu atidarysi duris nustebęs ir klausi, aš jūsų nepažįstu. Už ką jūs man dėkojate, o jie tau skys už tai, kad tu remiai va, šitas misijas, už tai, kad tu padėjai išleisti šitą knygą. Ir taip žodis mus palietė, taip jis mus pasiekė. Mes tau dėkingi, ačiū tau. Kartą gavau laišką iš žmogaus, kuris buvo moksliniai tyrimų ekspedicijoje pietų ašigalyje. Ir taip išėjo, kad jų ta ekspedicija užsitęsė dėl oro sąlygų, žodžiu, jis ten prabuvo ilgiau, atskirtas nuo viso pasaulio, va toj tyrimų stotyje apie 6 mėnesius. Ir kadangi jis tai buvo įkalintas tokio izoliuoto aplinkoje, tai jis iš nuobodumo ten skaitė ir klausė viską, ką rado, kas ten buvo palikta. Ir kažkas iš ten anksčiau buvusių žmonių buvo palikęs visą tokią seriją mano mokymų paliktą. Ir jis grinai iš nuobodumo, dėl to, kad nebuvo ką daugiau veikti ir ką daugiau klausyti, viskas buvo išklausyta, pradėjo klausytis tai, ką aš kalbau, tai, ką aš kalbu ir štai aš gaunu laišką. Dėkoju jums, jūsų dėka aš supratau, koks yra žmogaus gyvenimo tikslas šitoje žemėje ir aš atsiverčiau, aš esu išgelbėtas. Taigi Dievo žodis pasiekė žmonės netgi kažkur pietų ašigalyje. Ir kaip tai atsitiko? Todėl, kad mes daugybę savo medžiagos dovanojame. Ir siunčiame žmonėms, kurie jos nori. Ir mes tai galime padaryti todėl, kad partneriai mus remia. Mes galime tą medžiagą atspausdinti, išleisti, įrašyti ir paskui duoti tiems, kuriems reikia. Štai kaip vyksta šita sklaida. Taigi mes turime žmonių, kurie atgimė, susipažino su Jėzumi dėl mūsų tarnavimo dėka visame pasaulyje, kiekviename žemyne, greičiausiai kiekvienoje pasaulio šaly. Jie klausosi mūsų laidų,
skaito knygas ir tai yra nuostabu. Nes žodis tokiu būdu pasiekia žmonės ir jie gali pasirinkti, jie gali pasakyti žodžiu taip. Ir Dievo dvasia atgimdo jas iš naujo. Ir štai amžinybė su Dievu turinčių žmonių skaičius vis daugiau ir auga. Ir visa tai vyksta dėl mūsų partnerių, todėl kad kažkas bendradarbiauja su mumis, pasitiki. Ir leidžia, finansiškai leidžia mums padaryti tai, ką mes ir darome. Ir žinai, aš galvoju, kai mes būsime ten kitoj pusėje, tikrai tu nepergyvensi, vat, koks buvo geras pas mane brač televizorius, toks jau buvo geras, vat, kaip man dabar jo trūksta, arba kokie buvo geri baldai, kaip aš atsimnu vargau, kaip aš juos rinkausi, kaip aš juos ten maždaug išsimokėjau, kaip ilgai viskas truko. Arba dėl automobilių, tu nebegalvosi apie tai. Tai nebeturės jokios reikšmės, supranti. Bet tai, kas turės reikšmę, bus žmonės. Žmonės, žmonių sielos, nes jos yra pati didžiausia vertybė. Ir tavo pinigai gali padaryti įtaką žmogaus sielai, ar tu įsivaizduoji? Iš tikrųjų, pati didžiausia jėga, didžiausias tavo įrankis yra tai, kaip tu gali padaryti įtaką kitiems žmonėms. Ir aišku, aš kalbu apie tą įtaką Dievo atžvilgiu. Mes iš tikrųjų, kadangi mes esame ir Dievo tarnai, mes iš tikrųjų turėtume tarnauti taip, kad Dievo karalystė sklistų, kad karalystė plėstųsi per žmonių širdis. Ir mes tai galime padaryti. Ne visada mums išeina padaryti tai tiesiogiai. Bet mes galime savo dalį finansų panaudoti tiems dalykams, nes ko žmogus, sakysime, kuris nors neprima tiesiai šviesiai iš tavęs, o tai būna. Galbūt jis tai prims iš knygos, iš pamokslo, iš kito žmogaus, iš misionieriaus. Iš kitos pusės gali Dievo žodis prieiti prie jo ir Dievo dvasia gali jį pagauti. Todėl aš jums sakau, jeigu jūs dabar klausote manęs ir teisingai suprantate, ką aš sakau, jūs turėtumėte dalį savo pinigų atskirti dėl to, kad darytumėte įtaką amžinybei. Ta prasme, tam, kiek žmonių pateks ten, kiek žmonių įgys amžinai gyvenimą su Jėzumi Kristumi, o ne tik visus pinigus skirti savo poreikiams čia ir dabar atsakyti. Ir aš žinau, tą dieną, kai būsime danguje, daugelis iš tų žmonių, kurie manęs dabar klauso, prieis ir tada padėkos man. Nes klausyk, aš išgirdau, aš supratau, aš gimiau iš naujo. Štai dėl ko aš dabar, va, esu čia, kartu su tavim, vaikštau šitom nuostabiom gatvėm, šitam nuostabiom dangui. Ačiū tau, kad tu kažkada nebuvai godus, bet paukojai kažkokią tai dalį savo finansų ir tai padarė man įtaką. Dėl to Dievo žodis vienokio ar kitokio būdu pasiekė mane, ar mano draugą, ar mano artimuosius, ir štai mes dabar esame danguje. Žiūrėkite, raštas aiškiai sako, kad tai, ką tu nori išlaikyti, tu prarasi. Ir kad tu visada turėsi tai, ką tu atiduodi. Taip? Žiūrėkite, tai reiškia, kad viskas, netgi deimantai, netgi tokia puiki materija kaip deimantai, kuri greičiausiai brangiausiai kainuoja, nežinau, kas brangiausiai kainuoja šiandien žemėje, ir tie dalykai vieną dieną dings. Visos investicijos į deimantus nebeturės vertės, bet tu, sako, visada išlaikysi, tu visą laiką turėsi tai, ką tu atiduodi. Štai ko mus moko šita patarlė, kad patekęs į bėdą, vagiantis prievaizdas pagaliau susiprotėjo. Vadinasi, aš turiu tuos pinigus, kurie dabar yra mano rankose, nors tie pinigai netgi nėra mano. Aš turiu juos naudoti taip, kad pakoreguočiau savo ateitį gerą. Ir aišku, tas prievaizdas greičiausiai galvoja tik apie savo tą žemišką ateitį, apie rytojų, kas bus, kai atleis iš darbo. Bet Jėzus patarlėje mums pasakė aiškiai, kad mes pinigų pagalba galime darytis draugų, kurie lauks mūsų amžinuosiuose buveinėse po to, kai mes mirsim šitoj žemėj. Taigi Jėzus aiškiai pasakė, kaip mūsų požiūris į pinigus, tai kaip mes pinigus naudojame, gali paveikti tai, kas vyks amžinybė. Ta prasme, amžinybė bus daug žmonių, kurie dėl to, kaip mes naudojame pinigus, sutiks mus ir norės pasikviesti svečius. Taigi, kai vaizdu, kad Jėzus, sakydamas šitą patarlę, norėjo pakoreguoti žmonių perspektyvą, jų požiūrį,
kad jie nežiūrėtų tik į tai, kas vyksta čia ir dabar. Vat, nu, netgi gyvenimo šitoje žemėje metu, nors irgi gali būti ilgalaikės perspektyvos, bet jis parodė perspektyvą, kuri laukia amžinybėj. Ir sako, su pinigais čia, su mamon elgtės taip, kad amžinybėj jūsų lauktų daug draugų. Žmonių, kurie taip geranoriškai nusteikia jūsų atžvilgių, kad kviečia jūs į savo amžinuosius namus. Ta prasme, jie patys yra amžinai išgelbėti su Dievu. Ir jie laukia tavęs. Dėkingi. Investuok savo pinigus į tuos dalykus, kurie va garantuoja tokį rezultatą. Pilna draugų amžinybę. Taigi, iš tiesų, mes neprarasime ir amžinai turėsime tik tai, ką mes atiduodame. Jeigu tu pradėsi taip galvoti, tada žinai, ir tu pradėsi galvoti taip, Dieve, kiek finansų man reikia, kiek finansų man užtenka, kad aš gerai pasirūpinčiau savo namiškiais, savo šeima, mano gyvenimas nedarytų tau gėdos, kad būtų atsakyti visi mano poreikiai pagrindiniai. Ir kad kuo didesnę dalį pinigų, finansų aš galėčiau investuoti tai, kad daug žmonių ateitų dangų. Ir žmonės, kurie taip galvoja, jie yra tikrai Dievo karalystės turtų administratoriai ir prievaizdai. Nes jie supranta tikslą, kam Dievas duoda finansus ir kaip jas reikia teisingai panaudoti. Ir iš to, kad esi vartotojas, viską, ką gauni, suvartoji savo pačiam, tu tampi dalintoju, tu tampi kontributoriumi, kuris dalina kitiems Dievo evangelijos turtus. Per savo finansus taip pat. Safe and warm inside your loving hand.